Šiandieną teiraujamės matematikų konkurso žiburys organizatorių, kaip jiems pavyko suorganizuoti konkursą. Tai mokyti, kaip jums šiemet pavyko, kaip sekėsi, galbūt laukite kažkokių atsiliepimų. Pasidalinkite įspūdžiais. Aš manau, kad puikiai pavyko suorganizuoti, nes mokiniai ir mokytojai visą laiku buvo užimti. Vyko paskaitos mokytojim, vyko paskaitos mokiniam. Vaikai dirbo daug, liko patenkinti, manau. Viskas vyko sklandžiai. Išvažiuodami mokytojai, iš tikrųjų dėkoju mums už organizaciją, patenkinti tiek dovanėlim, tiek užimtom vietom, tiek galiausiai ir uždaviniais, kurie buvo pateikti. Buvo jie sunkus, bet verti dėmesio. Labai džiaugiuosi, kad pavyko gauti rėmėjus, kurie davė dovanėlės ir galėjom prizinėm vietom tas dovanėlės įteikti. Tai labai ačiū UAF Vilara. Aš tai labiausiai džiaugiuosi, kad šiemet pavyko iškovoti net 4 prizinės vietas. 4 prizinės Bernadeta ir Paulina, 3G mokinukės, 2G Kamilė ir Erika, 4G. Labai jumis džiaugiuosi, ačiū mergaitės. Aš labai džiaugiuosi Sigutė Venčaitytė, 12G. Iškovoju 2 vietą, labai darbšti, pareiginga, gabi mergina. Ačiū. Na, Aurelija, šaunuoliai, bet toj klasėje visi geri vaikai, o jie tiesiog pavyzdys kitiems.